Sveiki visi, su jumis didelė Frostimo šeima. Taigi, dabar pradėsim naujus projektukus iš tikrųjų su nauja Hebra. Taigi, pasveikinkit visi. Sveiki. Mano vardas Hameksas. Man 14 metų. To vardas ne Hameksas. Kaui. Sveiki. Taigi, iš tikrųjų, sveiki. Taigi, mes iškart pradėsim naują projektuką. Iš tikrųjų, sukūrėm naują kaip Frostim šeimą. Taigi, prie mūsų prisideda kaip Frostimo tebystas. Ja, Hameksas ir mūsų naujas Frostim narys, kuris padės man kurti video ir savo čia ant turbūt sukūrus taip už šnipas arba taip nip. Bet jis šnipas. Taigi jo, tai ir pradėsim šitą mūsų survival game'ą, viską papasakos ir patai debystas. Na, tai kame šitą esmė, tai čia yra tokia idėja, kad mes turime vieną dieną pasiruošti ir grinkti sėdus, kirsti medį. Ir tiesiog, kai ateis naktis, lysti į keivus ir ten nebegrįž daugiau ir kas miršta jau, nu, gali spektytinti ir toliau tiesiog viskas. Ta prasme, čia kaip survival. Dieną renkam, taip. Naktį mirštam. Ir dabar visi filmuoja išskyrus snipą. Šnipą. Gerai. Tai gal pradam, aš tai pirmai sukirsti medį. Jo, aš einu... Aš einu maisto. Aš tada sėklas. Šnipai padėk man su sėklu, nes mums reikės jų daug turbūt. Nes iš tikro čia labai daug žolių, bet mažai krenta sėklų. Žiūrėk, padaryk man greičiau kardą tada kokį. Beleko. Okay, jo. Bus greičiau. Iš karto dar pranešu, kad šitas video bus keltas į porą netgi channelių. Galėsit pamatyti iš jūsų kadrų šitą video. Pavyzdžiui, taip, iš Hameksa kanalo iš Hameksa, iš Beasto kanalo iš Beasto ir taip toliau. Taip. Jo. Irgi būtinai nusiusim jums linkus į kiekvieną mūsų channelius. Pamatyti šitą video iš kitą kadrą. Bliava viščiukus, kai greitai bėgioju, net nespėjau jį pagal. Gerai, kad čia daug karių. Tu kartu antro nereikia? Man? Manau gali tavo... padaryti, gali padaryti, nes jis greit naudoja. Okay. Jums klausimą vieną. Jaučiuosi, kai kaimo Jurgis su šakėm vaičiau, tai žalia pjaučia. Ojojau, čia visai gerą vietą gyvent būtų. Ir arklių yra viso kita. Tai arklių tai šis čia faini, taip seksualiai čia visą teritoriją padaryti. Bet mums reikia kažkaip vienu arkliu pasidalinti. Keivose bėgiot. Tai ką čia yra, 1, 2, 3, 4 arkliai yra? Nu, kolo nereikia. Man pasirodė auto arklį išdažiu, what? Ne, tai tenais pilnai yra, bet vis tiek, nu, kama, arklys keivus. Tai ką gerai, tu? Čia bus geriau. Padarysim iš keivo į iš arklį, evolucionuosi, kaip pranugarį tu nebėjau. Žinot, ten kupros reikalingos po tuneliais landžiat, kad nesu... Pala, Vilnos irgi reikia. Aš mačiau kažkur asilų. Kai aš, tai gali masilą pasimti, tai tamais kaip čestą naudosim. Paikščiantis čestas. Tipo, reikės, žinai, kažkam daiktą nunešti, pasiuntę arklį, nebegrįžtą. Pasimetas visais daimantais ir visko ir neberandi. Po to žiūri zombiai, surišė jį ten grandinę vaiką. Kiek jau sieklų surinka ir šnipai? Steka ir tris. O, jo steka turi? Jo. Tai jau gal medį geriau padėkit kirsti, jau tikrai tiek neprisodinsim. Tas profesionalus žiūriu. Oi. Žolė pjovys. Prakalės gerai, esu žolė pjovės. Patirtis. Nu. Ai, aš tau irgi padėsiu tada medį pakirsti, nes aš irgi beveik staką turiu. Ai, nu, dėkingiausia tame, kad čia yra timber plugimas, tai medžiai tikrai daug užteks. Bet nemanau, kad mes ilgai išgyvensim vis tiek su hard modu. Ai, čia tas plugin dėtas. Jo, jo, bet tai vis tiek, žinai, mirsim ir viską čia, mirti nėra sunku. Medis nepadės. Nu jo, ten su medžiu neišgyvensi, tiesiog medžio tik turėsi, ten maistas. O, obuliukas. Ok, saplingus jau turiu du. Ai, ne, čia mėtos jau gal kokie 10. Aha, jau pikeksą gaminau. Op. Sakau, o, pikeksą gaminau, reikia eksą, nors pikeksą pasigaminau ir taip pasigaminau, norėjau sakyti, ha, gausiu ir nepasigaminsiu, ne, vis tiek pasigaminau. Ok, birš jau turiu to saplingo. Šiaip gerai būtų prie džiunglių atsiraidavo, timbermotas tikrai pasitarnautų. Visą džiunglių medis. Visą tą, kur 4 iš 4, žinai. Dėjai iš dėjai turi. Okay. Jo, čia lengvai iš tikrųjų kalas. Jau staką su viršum turiu. Jo,
Bet maisto tai nelabai. O tai ką, tu karo, tai gal geriau aš jau maisto irgi padaužysiu, tu ten nais medžiai. Ja, mūsų medžiai iš tikrųjų, gan užteks mums maisto labai daug reikia. Jo, nu aišku, turbūt Hamaksai nepadaužysi, kopečių pusę iš medžio, kaip reitą kartą. Ai. Ja. Niks nežinos, nu pamėt. Niks nežinos, čia nekalbama apie... O, pradau obolį. Aš tai obolius suvalgiau iš karto, kai tik gavau. Bet šiaip palikė, obolius taigi rinkit, golden apple pasidarysim, juk labai pravers hard mode. Jo, prinkė daug tai. Jo, rimtai nevalgykit. Aš vieną tik tai suvalgiau, kad biškį maisto numažinčiau tą. Jo, nes man jau praktiškai pusė jau nuėmta. O gerai, daug karvių radau. Jeigu labai jau pritruks medžio, tai yra tos glidžerių kasyklos, ten irgi jie turi to medžio. Jo, ten iš tikrųjų turėtum irgi prikast. O čia net lava šalia mūsų yra. Matėt kas nors keivą? Ai, va, radau keivą. Tai mes įsigasim patys į žemę gal. O į lavą krisim? Jau geriau, aš manau, gal keivą surastės. Jei mes kasimės ir įkrisim kokią palavą, tai visi linksmai kasimės ir puf, lava. Yes, vienas epizodas gausis. Viskas, po pirmą epizodą visi keturi sugebėjo nuvirt. Ja. Tik šnipas va išgyveno kažkaip. Tikrus, nefilmuojamės visi. Nu, šnipas tai buvo, šnipas. Turėjo virvę, mes nebuvom pasiruošę. Turi, man rimtai, aš jau bėgti nebegaliu, aš vištą valgau. Tai valgai, bet vištą negalime žalinti. Ne, neapnuodė. Jau neapnuodė, man atrodo dar apnuodė. Ne, tai yra 50% apnuodė, o 50 ne. Ai. Juk 30 aplinkų, man mums jau sočiai užteks. O boliukų reikia daugiau negu steko. Jo, tai aš tiesiog kertu medį ir ieškau čia. Ne, aš irgi. Lemba, aš jūsų nerasiu čia jau paskui. Mes ten prie miškelio dar. Aš toli iš tikrųjų nubėgau. O, aironą radau iš karto. O iš kokio būtent medžio krenta šitie? Obaliai. Iš jūsų. Ir džiunglių? Jo, iš jūsų. Radau bulių. Ai, čia arklys. Bulių, aš gal bulių. Aš gal irgi, iš kur? Kažkoks naujas apdeitas buvo, ar ką? Nu, aš čia nieko nežinau. Mes gyvensim keivę, aišku, ten jis bus milijonų to kobulstauno, bet aš vis tiek einu kirsti. Nu, bet jei maisto pritruks, taigi iš zombių gausim. Ai, nu jo. Bet ten irgi toks maistas, ten jau kad o. Jo, ten atsargiai reikia labai su. A, bystė, aš tai matau, tu mane matai? Nematau. Jau du airno turiu. Matau, kad tu kalyji, aš tai seku. Šgi, šnipas, o, du. Mes turim šnipą, aš dar šnipas, du. Kažkaip labai ilga diena. Jo. Bet jau saulė leidžias. Tai aš biškį, pačytinu aš biškį dabar, nesibaigs dieną, tai galėsim išlikimą padėti. Jo, dabar tik renkamės resursus. O vėl bėg negaliu, o višiukos, kaip tik. Mirka. O, kiaušinį radau. Galėsim įsikyti. Savo baigęs kardas, nebemušiu, daugiau grįžtų. Tai gerai, turiu steką tik tais maisto. O, tai užteks dar. Iškepsim, iš vis bus Liuksemburgas. Jam, vištą nedaug reikia. Čia yra iš tikrųjų. O, užnuodė vištą mane. Nu. O, va, matau jūs, jas. Žiūrėk, padaryk man stone kardai, turi stone. Tai tu, aš duosiu būdinti keksam. Ai, nereik man būdinti. Ai, nu gerai, duok. Tai kur esi? O, cukranį turiu. Nežinau, kokiems tik klamdžiu. Kur esi, aš esu ten, kur mes buvom. Enchanted tables, jei kursim. Ai, nu jau. Arba cukraus, kad čia ragu. Žygi, kur tu? Nu, žiūrėjau. O, ramiai. Čia binaru. Kur tu? Aš jau atinu, bet aš... Jei girdit, kas nors nusimkit karvę į tunelius, pasimkit kažkaip su šieną. Aš tai noriu arklių geriau, man arklių. Tai karvę iš pieną galėsim iš karvės rinkti. Ir piragus kamės. Ai, rimtai, aš pamiršau visai apie pieną. O, lagu. Aš ir taip kaip tik pagalvau apie piragus. Ir kažkaip karvės užsiminė man. Bet tai reikės dar ir to, nežinau. Gerai pumpkinų rastume, pumpkin pie pasidarytume. Nu. O pumpkin pie viską beveik atstato. Šnipas mūsų tylenės, turbūt šnipauja iš mūsų, čia informacija renka. Žiūrė, kur tu vėl dingai? Tai duok man gyvūdę, ar ką ten susikeiduosi. Arba iš viskas šitą ir šitą. Ai, ne, neapsimoka, jau viskas, einam į keivą, reikia eiti. Jo, viskas, savo leidžia, svarom. Šnipa tik čia. Susirinkam visi ten, kur buvom. Aš kaip tik šnipą sutikau. Va, okei. Aš esu prie žygio, kur jūs? Jo. Mes va, aš prie tavęs. Jo, tu ateikit į prieitį vietą, va. Nes visi čia va ir šnipas. Ai, blemba, reikia ant maks.
Okay. Brightnessu. Tai ką jau galim, dai pradėm va taip, kai va, nors čia lava, va šitaip va. O tai jūs nenorite tos kalnus kažkur nubėgti, va ten va ir... Jo, okay, varam, varam. Ja, jis, te emeraldų rasim, nes ten high mountains. Tai, no, tai gal po žeminį villager rasim. Po žeminį, gal mainą? Aš tai kažko nežinau. Reikia mačiau šakinėti. Jo, daug maisto gali aš pavalgau šiandien, kiek tu turi to mėsų? Steka su pusė. Čia, sako, neužteks. Nu, aš irgi sako. Nu, taigi nedaug čia. Aš dar 10 turiu. O, jis dar 10. Šnipas tenai su fone, vaikštų. Aš sakau šnipas, ant tiek šnipiška šiandien, kad net šnipinėsnis už paprastą šnipą. Aš dar kaip pasakiau, tai man... Žiūrėkit, kokia graži vieta taip įteka kaip urvas, pažiūrėkite, man žiūri fainį. Kur? Va čia, pažiūrėkit. Čia, o, viskas radau, kur gyventi. Žiūrėkit, ir cukranin drauga viskas, vanduo įteka, žinau, kaip tie požeminiai tuneliai. Bet Pank. Tai čia ne keivas. Tai įsikasim, sakau, laukit, cukranin. Tai kad čia dar tęsias. O, okei, okay, čia viskas išeina. Baigės. Varyt toliau. Bet žiūrėjau, visai neblogai. Graži vietovė. O, skvidas. Nežinau, nukirsiu. Ola, va ten. Va čia, va, tamsu tokias. Mums reikia, aišku, koalas. Turi kas nors koalą? Ne. Zombis, padėkit, aš bijau. O čia hard modas, tai žinok, atsargiai. Daug zombių bus. Jo. Ir jie stiprus čia. Tai jo. Jo, tipo, daugiau life'ų ten visko turi, damage. Tai iš tikrųjų, kaip dabar darom, nes jų mobai spawnin... Va, tai va čia, ir kalamės kur nors. Nes čia... Ne, mums reikia paieškot reikia. Lakit, čia koala, jau, iškas. Taip, a, ne, skeletonas. Tai kad va čia labai daug kalas irgi buvo. Tai mums reikia kasti žemyn. Nu jaučiu, a. O, blemba, tiksliai skeletas. Galva. Lemba man atsitato gyvybės, palaukit, man reikia išsverti. Už šnipą pasislėps. Šnipą apgymus. Oi, opa. Palaukit, aš po kardus jums padarysiu, aš čia pasislėpiau biškį. Mes su kirviais musikuojamės. Vandalai. Nu kasame žemyn. Jo, kasame, jau žinokit, nebesaugo. Užkiki kask, nes tu turi geriausius kol kas. Gerai, tai va čia pradedam, va tokį, va. Čia, va ta, ir viskas, nu. Torčią gal kas turit? Aš turiu kaulą, tai padarysiu. Aišku, nepridarom per daug lasdelių. Viską tau. Padėkit kas crafting table. Palauk, einam gal į keivą, žinokit. Jo, pirmąjį surasim keivę, jo, tada. Ola, nei, ai va, ačiū, palik toj. Visi išlieto eikit, kad neįkristi lavą. Jo, aš susišyftinu dar, viskas atsargiai. Aš irgi. Gerai, tai jau galite ateiti, čia jau erdvų labai jau, ką tai tinka. Saugokit galvas. Jo. Aš savo... Nu ką? Epic Wood Pipeaxu padėsiu, ne? Pipeaxu. Pipeaxu. Tai ką, gal jau geriau tu greičiau ateik, nes jau viskas, mums jau taisyklės... Nebileidžia būti... Jo, šnipai. Na. Tipo, negalima viršyti 60 į... Jo, dai, padarom tai, bet tai mes... 59. Nu, 59 galima, 60 negalima jau. Jo. Ateinu. Ameksai, tu laužai taisyklės, tu būsi diskvalifikuotas po... Vienas. Pasidarė. Po 10 sekundžių, po 10, 9. O kiek tu dar ledger turi? Mūsų crafting table jau... 15. Aš dar 10. Strauk. Aš pasitraukiu. Čia marinkų statyti. Padėkit torčią. Akite, būnė šviesu. Jee, nu gerai. Ir viskas, baigas. Mūsų nuotykiai, tikiuosi patiko. O ba, netgi du. Dėkit šitą mėsą, nes mums mėsą svarbiausia, aš turiu kaulą biškį, va, atidėjau čia. Dėkit, kept, mėsytis. Aš net. Aš jau golden set turiu. Jo. Dėk, Hamaxai, taigi turi mėsos daug. Iš kur tu gavai golden setą? Turiu kiaušinį. Aš kažiūrėjau, pasiseks. Įsikepsim kiaušinienę. Palauk, pažiūrim, ar pasiseks. Ne, kiaušinienė. Aš pirmas mėsiu. Nu va, turim išiukų daug ir kiaušinių. Imkit, turiu daug. Dabar čia prie kiaušinių tų trinių vaikščiosim. Tai ką? Aš pasidarysiu normalų pikeksą. Aš tai turiu dar... tai dar vieną furnėjusą įdėdą. Oi. Okei. Galima ryti ją pačią. Reikia... Pala padaryti. O, poleis lyja.
Duok medienos biškį. Aš dar jeigu ką turiu labai daug medienos. Iškraftink iškart visą. Aš kol kas dar paliksiu blokus. Jo, geriau palik. Nu tai ką čia? Tu visą padarėjai vūdą, aš kol kas pasaugosiu. Ai, bus inventoriaus pas mane medienos. Ai, padarykit kažkas čestą. Ai, rimtai man. Turiu problemą. Aš jau padariau čestą, nedarykit čestą. Yra tik dvi lovos. Ai, tu turi lovą dar, aš tai nežinau. Tai aš išnyku dviese. Atrodo, čia toks yra dalykas, kad tik opas gali išmiegi ir jam tinka. Tai padėk, aš ją opą turiu, gal išeis toks spikolas. Tai mums vis tiek nėra skirtumas. Visi po septynis kol kas. Nu aš šiaip koks skirtumas. Nu, mums vis tiek nėra skirtumas. Vis tiek jie gyveno. Nu, ir vis tiek neatsispavinusi, jame mirisim, tai mirisim kiek. Aš pagyvenu visiems po kardą stone. Va, imkit po stone kardą. Tau, kokios drapas, okei, okay, viskas. Tau ir tau. Viskas. Aš čia biškį apačio pradėjau kalas. Biškį pastraukšim. Čia stone. Padėkit čia stone. Viskas, aš čia viską to dėsiu. Vasaplink milijonai. Aš wood blokus padėsiu. Medienas. Jau viskas. Va. Viskas full chestas. Kiek medienas. Ja, tai, mums medienas tikrai neužteks, nebe, nėra šansų. Duok tu aršų debijas, tai biški. Aš irgi kasuosiu tą kitą. Tai pradėk kastis va taip prie manęs va čia. Taip, iki 13 lygio. Kad aš pradėjau savo kūnas. Sveiksi. Karočiu, padarau lasdelių kažkiek. O mes kanalus turim? Turėjom 4, tačiau jau į toršą įpatapo. Va, im pusę. Da. Tai tu kas tik tais vieną liniją, vis tiek tik vienas žmogus. Tai aš mėgstu dvi, man turi būti platesnis, nes aš kaip stambus labai žmogus. O, okay, čia. Nematėt mano charakterio visą galvą, toks stambus. Šnipai, nori, padėk man. Jei noriu. O, kažkur girdžiu lavą, jau pavojus, jau pavojus. Aš tai girdžiu Minecraftišką seksį muzikėlę. Geriau tu kasinėki shiftindama, žinok. Va, biškičiau tamsą. Ja. Grįžau. Ai, tu kasto turi, aš galvoju, kaip tu pradėjai tik greitai. Padėk man biškį irgi čia smėlio nukas, tai žemės. Tokį vieną stauno, o paimsiu, paimsiu. Okei, okay. Keivas, jau radau keivą, geriau pas mane teikit, bet... Aina, tu ten. O aš pasidarysiu jo eksą. Aina, ten. O, ne, šnipai. Ten čiauriai yra keivas, manau, tenais. Nu, toks tunelis mažas, bet aš nematau visko dar. Čia ką pasidarysim savo kambarį. Tai imam viską iš tiesų, ar kaip suprast? Tai ne, taip pat. Ne, mes taigi ten ir gyvenim. Pratau. Okei, okay, lūžo pikeks. Okay, visi paėmėt po maisto, biškį. Ten apačioj atsargiai, žinok, iš karto nešokia, nes ten lovų gali būti labai daug. Tok, aš iš lėto bandau prasikalt. Geriau reikėjo paaičiungti, dar pradėsim vieną skeletoną daužyti, tenais, pavyzdžiui, nusižudysim vienas. Ne, gerai, tai gal būna. Pikeksus jom padaryti? Aš galiu. Aš... Padaryk man. Aš turiu. Aš irgi. Aš ne. Aha. O! Aš nenoriu eiti iš tikrųjų. Einam taigi visi. Tai torčių padėk, nes nieko nesimato pas mane. Ai, gerai va. Tekšt. Ačiū. Geriau. Ir duok man biškinį. Geriau visi laikomės kartu paskui vieną. Nes pas mane video nelabai matysis. Ai, duok man torčių. Ačiū iš mes kur nors padės nepaim. Keturis, aš pats. Gerai, užteks, užteks. Stengit kuo daugiau to. O, Ironas. Radau mushrooms. O. Didžiausias mūsų priešas. Ir radau du skeletonus. Oh, man. Dabar kažkaip tai vienas šūvis to skeletono, tai man vieną gyvybę jam. Opa. O, dar. Jis čia no bad shit. O, daug ką ir daug ką. Jau pikeksams dviems tikrai išės. Į chamesas nenuvos man. Yra čia vandens, jeigu ką yra. Eik, tu ir viskas baigėsi šitas keivas. Vandens yra? Į kitą pusę yra. Ten didelis keivas. O, kodėl aš čia va. Kodėl mes žemės nepasiėmėm? Ai, čia pilna. Sargiai. Ten du skeletai. Lamba, aš tau bėgu toks laimingas. Man čia baisiausia būtų rasti spawnerį kokį. Atsargiai, nelįsk. Ne. Oho. O, blamba, kiek čia įdo. Radau lapis lazulį. Okei, viskas traukiamas. Kryperis. Grybai.
Oi, ne, geriau šitą nesprogdinti velnį. Gal spalvą? Man reikia torčių. Va, atsargiai, Vyberis, senas. Atsargiai, hard modas, nukirsiu iš vieno hito jumis. Kabum! O, nukrita. O, viskas, pamirškim. Pagaliuko, kas nors, pagaliuko. Aš ne, viską, visą medį palikau. Aš turiu palikau. Tuok pagaliuko. Tik. O, ir aukso radau čia, viskas čia labai geras. Tik tiek turiu. Ja, duok, atiduok. Su nieko nesimato. Ja, duok. Dar gali duok. Nu, užtenka biškį. Nu, gerai, duok biškį. Kaip noriu tą lapis paimti, bet tai matau zombio pačioje. Dėkui. Prašvietino čia viską, dabar liktais. Aš lipu į viršų pasidaryt Iron Pickaxe ir... Jo, ir jei gali, atnešk daugiau torčių ir medžių. Okay. Atnešiu, kai mes duok visą Ironą išlydysiu. Duok. Aš dar turiu 4. O, ir man dar. Aš tau esu... Okei, okay, čia nieko nematėt. Va, aš dar turiu. Oi, sorry, ne tavi. Kodėl? Ne, sorry, čia viši. The fuck? The fuck? Per jūs turėjau sustabdyti filmuotinį. Okei, okay, sorry. Tai jį grįžta mane, iškikinu. Specialiai. Kas čia per? O, 2 creeperiai, 3 creeperiai. Geriau jau bėg, geriau jau. Padėkit jūs. Nu ne, mes tai mano virš... golden setas net laikys jų stiprumą. Aš tai viršuoju. Ai, šnipa išgelbėk mane tada. Šnipas susidėjęs, zombiais nepasitikėjo. Niekam. Gerai, aš nerušinsiu. Okay. Nieko jis nematė, svarė miškinu, nesklandumus. O kur, su kuo mes kepsime? Jis sakė, atsiprašau už nesklandumus, kas negirdėjo. Idėjau, būtų dar viskas. Tai geriau kitokį, negražu, čia gražu būtų. Tai kad jis tas baltą mes retai mažai turi. Pakankamai. Gerai. Opa, maistas jau iškepė, reikia biškepė ant gal maistą. Paimsiu pusę. Kaip ten iškepė. Ir įdėk irgi daugiau biškį pakeptą. Tuts. O, maistas iškepė. Įdėkit kas nors, kad keptą. O, okei, okay, viskas, Iron Pickaxe'as in progress. Man kardą duok, nes aš rušinsiu. Ką, aš jį dabar keivę likau? Tipo, Iron kardą? Palaškau. Jo, Iron. Ne, va, jums stone. Gerai, to jums stone. Turiu stone, man reikia Iron. Tai ką, su Iron kardas nepadės? Padės, jis žiaujas prisins. Gerai, va, im. Ne, tik vienu damage'u šiaip, tai gerai. Tai va. Okay, eik padėk man Hanoksai, nes tu toks biški tankas jau su leder šarvais. Jo, gerai. Man padėsi ausiai iškas. Tankas. Deimantinio šalmo galva man. O, dar vandens radau. Vandens? Reikia tik pažiūrėti kiek ar jie daug. Ten. Mums reikia kybirą. Va, Hanoksai iš čia šokam, okei? Okay? Vienas. Ne. Jo, ten yra goldo, o mums jį golden apple. Ten tik vieną zombį ten matau. Gerai, padėk man, Hanoks. Palauk, padarysiu, kad paskui iškilti reiks labai. O, Hanoks! O! Eik tu šiek, nedaryk taip daugiau. Aš nieko nevaru. Prie širdelės. Eik tu savo, aš irgi kai išsigandau, tai žiūriu. Netgi manęs surėmė. Eik, vis drebu dabar daugiau. Jei ne mano šarvai, mano auksiniai šarveliai. Jei, būtų miręs, būtų miręs. Netgi aš gavau tokį gerą. Šnipa, šnipa, greitai. Zombi mušam. Vandens, viskas turime, op, okei. Šit, gold. What the fuck, kaip jis, antras zombis prie manęs atsispoino, o ne, gold. Saugok mane, Hamaxai, saugok mane. Apačioj čia dar daugiau visko. Emeraldų radau. Kur esi? Ai, jums. Nekas sustau. Nekas. Okei. Viskas čia. Gerai, einu. Kas bus, tas bus. Hanoksai, neik. Tikrai nieko gero nebus. Aš endermeną matau ir dar goldą matau prie jo, o netoli. Čia tiek visko daug. Jo, jie taip nori sėdi, bet tai žiauriai nesaugu. Gerai, kur esat? Kienas įspoina mokyti. Va, matau jūs. Creeperis! O, radau emeraldą. Padėkit, žygi, grįžk. Aš negaliu, aš kasu goldą. Goldas yra svarbus mūsų išlikimui ir gyvenimui, taigi aš dabar negaliu. Gerai, tada vienas užkovosiu su creeperiu. Okei, okay, aš ir matau tą creeperį. Shit. Hopa! Kadum. Girdėjau didelį bubum. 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 Padėk čia, man reikia dar vieno goldo ir turėsim golden apple. Neturiu aš goldo. Ai, vat, kodėl goldo?
Jo, tai aš. Okay, čia... Daug goldų dar. O, oh, yes, iškas šitą. Ai, tu negali, tu su... Ne, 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 kas... Endermenas. Galiu, galiu, aš... Nemušk, nemušk. Hanaksai, neik, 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 neik. Kas ten vyksta? Kriperoidas. Ir klenkas. Ten pas jūs taip linksma, reikia pras jūs prisidėti. Lemba, aš noriu... Du kriperiai, du kriperiai. Radau lavus. Opa! Nieko gero, nieko gero. Gerai, aš ne, nebūsiu su žygiu, niekur neįsiu tada. Okei, okay, okay. Mirk. O, vienam nužadžiau kriperį. Jūs parta! Wow! Tam nereikėjo tokį momentą nušokti. Tai man beveik damage netie, bet... Šnipai geriau, aš ten neberizikuosiu. Eik, tu šnipas drasus, žiauriai. Pas mūsų šnipas, taigi sakau, susitaręs ten su zombiu, jo nėlė čia nieks. Jis pats kaip, kaip kriperis atrodo iš toli. Šnipui tas pats, jisai tai nefilmuoja. Plius į šnipas. Nežino, kriperiai nežino, ar čia savas, ar... Oh, fuck. Su šnipas. Aš tu beveik visą visą turiu. A, padėkit. Nors nereikia. Kur? Padedu. Ačiū, padėkite. O, emeraldus. Na, aš irgi dar radau emeraldą. Aš irgi radau emeraldą. Aš irgi radau emeraldą. Reikės taip rasti vilijai. Na, nešaudyk. Žinok, tu atsargiai, ne. Aš manau, čia mes ir grei deimantų rasim, aš man taip nuojauta. Mhm. Žygiai man tai ateik čia. Žygimantai. Augustai. Jum tris auksų dar turiu. O, jau visas Golden Apple jau galėsim daryti. Iš kur jūs auksą taip gal? Iš kur jūs pigaksus gavot? Tai... Irono išsikė. Šriginar. Tai, jo. Eisiu pasidaryti jau čia, nes biškį turiu Irono. Bet čia blemba labirintai, čia geras keivas. Aš jau turiu pusės tako Irono. Aš 8 turiu. Aš 27. Aš iš karto setą darysiu. 6. Gerai, visi čia. Aš iš torčių, ne, aš ne čia, žinokit, palaukit. O tai kur išėjimas dabar? Jo, rimtai. Išėjimas, pala. Aš nežinau. Ai, va, radau. Tu, pala, pala, pala manęs tada, nes aš nežinau. Aš o, tai kad tu iš vis šaliausiai į išėjimą buvai. Prie pat išėjimo, nu aš nežinau, kur išėjimas. O, blamba, žinokit, mums pasnus padarė. Okei, okay, motherfuckers. O, ne. Sako, surprise. Gerai, žygis yra stipriausias. Nu, aha, stipriausias. Fainaksas stipriausias. Nik, nik, nik. Oooo! Sprog... Čia kriperiai nesprogdina nieko, tai aš nežinau, ar čia gerai ar blogai. Čia pluginas tas. Tai biškai gal blogai? Jo. Išims paskui. Jeigu nemirsim, man epizodą. O, dar varai. O, tai lanką galėsim pasigaminti. Nice. O. Vos nenužudėjai, vos nenužudėjai. Sorry, blemba, man, biškai kaip tik ir lagelis užbuvo. Iš karto pusę gyvybių nuėmė. Sorry. Hebra. O, matau tas šachtas. Opa! O, bet... Aš nematau savo niko iš tenai istoriją. Tai gal baigiam video? Užteks gal? Jo, gal pirmąjį epizodą užteks. Jo, manau irgi. Reikia tik dabar šnipą surast. Aš tuoj atšnipusiu. Jūs prie išėjimų? Mes iš jūs... Mes jau hatai mūsų. Aš einu pasitiksiu, jūs čia pabūkit. Aš pavogiau Ironus 2 ir padėjau į čestą. Okei. Aš porą Ironus sem nusinešiu kažkodėl. O, turiu gunpowder. Aš nesinko nematę. Pala, ponė, niekam nereiks. Ačiū. Aš prie išėjimo jau šnipai. Dabar, pala, reik prisimti. Ai, va, va, matau tą. Va, va, va. Kur? Va čia, aš ir štai esu. Ai, va. Reik daugiau apšvietim. Gerai, čia viską palikit. Čia... Ne, ne, čia mano viskas, čia maisto. Okay. Ne, ne, tik mėsų. Visi visą vieną. Tai ką, gal jau baigiam? Pavogiau Ironą ir įdėjau į čestą. Tai jau atvedu šnipą. Da, turiu aš 30 Ironų. Palyda. Negaliu įdėti į čestą. Įdėsiu atgal. Čia žinot, vienam nelabai saugu per hard modą. Jajaja. Tai čia po dviesi, ar žinai, reikia dažniausiai ir vaikščiant. Okay. Tai kągi, buvo pirmas mūsų Cave Survival epizodas, taip jį pavadinkim. Jo. Išlikimas keivose. Ja, arba iš kitaip išlikimas keivose. Su jumis buvo. Ja, frastima Prastymas. Šeima visa. Ir iki. Sėkmės. Okay. Davai. Davai.